Sveiki, mėlyjeji. Su jumis sveikinuosi Raseinių krašto televizijos žinios. Ir šiandien žiniose matysite. Praėjusį penktadienį išrinktas Raseinių krašto žmogus 2012. Jau rytoj prasideda pakartotinių rinkimų iš ankstinis balsavimas. Raseinių rajono kultūros centras pradeda renovacijos darbus. Praėjusį penktadienį išrinktas Raseinių krašto žmogus 2012 ir pristatytas naujasis mūsų televizijos sezonas. Penktadienio vakarą į Raseinių kultūros centrą rinkosi svečiai į Raseinių krašto televizijos renginį, kuris turėjo tris tikslus – pristatyti naują televizijos sezoną, supažindinti rajono gyventojus su nauju informaciniu mūsų krašto portalu ir be abejo apdovanoti Raseinių krašto žmogų 2012. Šiandien mes turime dar ne vieną progą. Mes šiandieną pristatysime jums visiems, savo kolegą ir partnerį, naujo informacinio portalo įkūrėją. Ir be abejonės mūsų renginio vinis. Nauja tradicija, kaip mes tikimės Raseinių krašte, tai Raseinių krašto žmogaus rinkimai. Labai tikėsimės, kad šis renginys taps kasmetiniu ir turėsime progą pasidžiaugti vieni kitais. Šventė prasidėjo televizijos žinių pristatymu su naujaja vedėja ir nuotaikingu filmuku. Taigi, sveiki, mėlyjei. Jūs patekote į Raseinių krašto televizijos renginį, kuriame šiandien matysite ir dirbsite. Kaip Raseinių krašto televizijos žinioms ruošiasi? Kokius darbus tenka įveikti, kad mūsų darbo rezultatai kas vakarą pasiektų jūsų žydruosius televizorių ekranus? Didžiausias šių metų įvykis mums, kasdieninės mūsų žinios jums ir apie jus. Televizijos direktorė Aušra Etnerinė pristatė informacinę laidą Mūsų savaitę ir laidą Tiesioginis eteris su gyvais pašnekovais iš salės, kurių matomas judulys scenoje atsakė į vedėjos klausimą, kodėl visi taip bijo ir nenori kalbėtis tiesioginėme eteryje. Iš tikrųjų, žinot, kokia yra problema pas rengiant tiesioginio eterio laidas? Viena problema, tai yra penktadienis. Antra problema, tai yra jų pabaiga darbo dienos, o trečia problema, visi labai bijo. Vienas iš pašnekovų, Giedrius Petrauskas, pristatė naują nepriklausomą naujienų portalą manoraseiniai.lt. Tai dabar tiesiog visai plačiai auditorijai. Ką neši, kokią žinę? Taip, labą dieną, pirmiausia, aš esu Giedrius Petrauskas ir šiandien noriu pristatyti naują internetinį portalą, kuris vadinasi manoraseiniai.lt. Tai yra naujienų, aktualijų, informacijos portalas, kaip ir visi, žinoma. Jeigu aš čia sustočiau, tai būtų taip kaip visi. Bet mano Raseiniai yra e-lengvai tinklo dalis, o tai yra dar plus 9 portalai, kurie yra sukurti Raseinių rajono seniūnijoms. Ir jie sujungti į vieną krūvą. Reiškia, į tos portalus seniūnijose rašantys seniūnai, mokytojai, bendruomenių pirmininkai, bendruomenių nariai, šiaip žmonės, jie parašė į savo portalą naujienas, žinias, informaciją. Jie vienu paspaudimu varnelės gali tą informaciją įdėti ir į mano Raseinius. Viena iš renginio vedėjų, Sandra Maslauskinė, supažindino susirinkusiuosius su naujai rengiama laida Graži tu mano, kuri bus skiriama rajono miesteliams ir kaimiškosiams vietovėms, bei jose gyvenantiems žmonėms. Tai laida Graži tu mano. Gražus juk mūsų gimtas kraštas. Gražus savo įspūdingais gamtovaizdžiais, darbščiais, kūrybingais, įdomiais žmonėmis gyvenančiais čia. Tai ir yra pagrindinė laidos Graži tu mano idėja. Na ir bene svarbiausia šventės dalis. Raseinių krašto žmogus 2012, kuriuo tapo Raseinių viešosios bibliotekos bibliotekininkas, 2002 metais paskelbtas geriausių visos šalies bibliotekininkų, tai Jonas Brigys, kurio darbai mūsų kraštui yra be galo svarbus ir naudingi. Sidabrinė statulėlė konkurso nugalėtojui įteikė rajono meras Remigijus Ačas. Pirmiausia, ačiū už nominacijos įsteigimą. Ačiū, kad kažkas pasiūlė mano kandidatūrą. Ačiū, kad kažkas balsavo. Ačiū visiems tiem, kurie domisi Raseinių kraštu, nes jeigu nebūtų domėjimosi savo krašto praeitimi, tai tas mano darbas irgi būtų beviltiškas. Renginio pabaigoje simbolinėmis statulėlėmis buvo apdovanoti ir remėjai, be kurių ši šventė ko gero ir nebūtų įvykusi. Tai uždaroji akcinė bendrovė Bilderis, uždaroji akcinė bendrovė Norvelita, Ergo, Raseinių kredito unija,
Raseinių rajono kultūros centras. Nuoširdžiai dėkojame visiems, kurie mūsų prašymų atnešė kanceliarinių prekių vaikų dienos užimtumo centrui. Na, mes pasižadame užauginti šią tradiciją, kasmet rinkti Raseinių krašto žmogų. Jau šį sekmadienį vyks antrasis rinkimų į Lietuvos Respublikos Seimą turas. Iš ankstinis balsavimas prasidės jau rytoj Raseinių rajono savivaldybėje. Ką reikėtų žinoti gyventojams? Gal tai bus, gal yra numatyti kažkokie pokyčiai ar kažkas panašaus? Iš tikrųjų, antras turas, iš ankstinis balsavimas jau prasideda rytoj. Vyksta savivaldybėje nuo 8 valandos iki 20 valandos. Taip pat iš ankstinis balsavimas vyks ir specialiuose paštuose. Trečiadienį vyks Oriogalos ligoninėje ir Blinsurbiškių senelių namuose nuo 10 valandos, o ketvirtadienį Raseinių ligoninėje, taip pat nuo 10 valandos. Na ir pasikeitimai tai būtų, sakyčiau, tik tai tokie, kad jie bus paprastesni, bus tik tai du kandidatai, vienas biletenis ir aišku, nebus tokių eilių, kokios buvo anksčiau, nes darbas vyks greičiau. Na, o pagrindinis balsavimas 28 dieną, prasidės 8 valandą, baigsis 20 valandą ir vyks įprasta tvarka ir kitokių pakeitimų nebus. Rinkėjo pažymėjimai antrą kartą dalyjami nebus, kadangi jie jau buvo išdalinti kartu su pirmaisiais pažymėjimais prie spalio 14-ąją įvykusius rinkimus. Rinkėjų pažymėjimai buvo išdalinti jau per pirmąjį turą, abiem turam, bet kai kurios apylinkės išdalino tik tai vienam turui, todėl jos po pirmojo turų išnešiojo pažymėjimus antram turui. O dėl reikalingumo, tai reikalingi jie bus iš ankstinėme balsavime, būtini. Bet ir tai nebėda, jeigu žmogus neturi jo, kompiuterio pagalba bus jie išduodami balsavimo vietoje. Išimami tiesiog. O šiaip sekmadienį balsuojantiems rinkėjo pažymėjimas nėra būtinas. Jis tik tai kaip pranešimas atvykti balsuoti. Todėl reikia tik tai būtinai turėti kortelę, tai dokumentą paliudijantį žmogaus tapatybę. Norėčiau pakviesti visus, kad antrame ture taip pat žmonės ateitų balsuoti ir pasirinkti vieną iš dviejų kandidatų. Vis dažniau kyla nepasitenkinimas dėl Raseinių aplinkosaugininkų neveiklumo. Na ir sutikite, brangiai, jau keletą metų prie mūsų krašto garsinančios Dubysos vasarą nelabai norisi privažiuoti, nes pastoji pasirodo informacija visoje rajoninėje spaudoje, kad mūsų mylima upė yra užteršta, maudytis nerekomenduojama. Visi pilna burna kalba, kad ypatingai Ariogalo zonoje pilna įvesta vamžių, kuriomis sėkmingai plaukia gyventojų nuotekos, tačiau niekas nieko nemato, niekas nieko negirdi. Dabar, sakykime, pastarosiomis savaitėmis vienas skandalą veja kitas. Vieną savaitę mes sužinome, kad net keletą mėnesių kažkas tai labai laukia, žiūrėjo, stebėjo, kaip iš vienos akcinės bendrovės buvo vežamos nuotekos. Savaitgalį gyvažiuojame, filmuojame, kaip gražiame krašte Milašaičių prie piliakalnio, prie rekreacinės zonos yra įsiliejęs mazutas. Mes labai įdėmiai norime, kad paklausytumėte šito reportažo su mūsų aplikosaugininkais. Toks pirminis klausimas, kada buvo pranešta apie įsiliejusį mazutą? Ketvirtadienį, praeitą ketvirtadienį buvo pranešta gyventoje. Tai yra tokia žinia. O kodėl, sakykime, buvo iki pat mūsų žiniom pirmadienio nelokalizuotas tas mazutas? Kodėl? Todėl, kad pirmadienį atvažiavo įmonė, kuri užsiima, kuri tvarko šitą teritoriją. O savivaldybė buvo nedelsiant informuota, buvo policija pranešta prieš gaisrinį tarnybai. Tai vat, aš manau, kad buvo čia imtasi operatyviausiai, kaip buvo galima. O jūsų nuomonė, ko gero, ką tik pats esate iš mero, tai puikiai žinote, kad tas gali kainuoti savivaldybei iki 25 tūkstančių litų, ar ne? Kai pateiks sąskaitą įmonė, tada bus galima sakyti, ten tikslią kainą, aišku, niekas uždyka nedaro, bet privalu sutvarkyti ir tokią dalyką palikdom to negalima. Mūsų toksai, kaip, sakykime, kaip rajono gyventojų klausimas, ar daug dar tokių, sakykime, valstybinėse žemėse, kažkokių tai beturčių tvarinių stovi su kenksmingomis medžiagomis? Aš tą klausimą kėliau savivaldybėje, kalbėdamas su administracijos direktorė.
Aš manau, kad būtų tikslinga įpareigoti seniūnus, seniūnaičius, nes jie geriausiai savo teritoriją pažįsta, jie žino savo visas užkabarius, visas vietas, kur buvo galbūt kažkokias tai sovietiniais laikais jautrios taršios vietos. Ir kad tokią informaciją nurodytų, tai būtų galima kažkaip vat, ir numatyti lėšas, numatyti darbus, numatyti vat, kažkokius grafikus, kaip sutvarkyti. Na, tokią seniūniją tikrindami Betygalos dar tokią vieną vietą, tai esam šiemet užfiksavę ir seniūną esame pareigoję aiškintis, kam priklauso ir kad imtųsi iniciatyvą sutvarkyti, vat irgi ten bačka tokia nuo senų laikų palikta, ar ten su mazutu, ar su kitom medžiagom. Tai vat nėra daug iš tikrųjų, bet to sovietinio palikimo vis dar atsiranda kažkur vat pasikavojusiu. Jūs kaip, sakykime, specialistas, aplinkosaugininkas, gal galėtumėte pasakyti, kokia yra žala daroma, sakykime, būtent išsiliejusio mazuto gamtai. Turiu minty, kad ten visgi yra rekreacinė zona, šalia piliakalnis. Nu, žalą nustatysim, kai gausim laboratorinius tyrimus, kai žinosim, koks kiekis yra išsiliejęs, tai vat mums reikalinga koncentracija, ar ten kokiam gyly, žodžiu, tai teršalai pateko. Ar jie skverbėsi į gruntą ar ne, nu visą tos klausimus atsakys laboratorija, mūsų laboratoriniai tyrimų išvados kaip bus. Ir koks kiekis išpiltas į aplinką, va, tai tada mes galėsim pagal metodiką paskaičiuoti, kokia yra padaryta aplinkai žala. Kalbant apie mūsų krašto įvykius pastaruosius, kalbant apie tai, kad specialiųjų tyrimų tarnybos labai domisi aplinkosauga mūsų krašte, tai ar, sakykime, jūsų nuomonė, šitas mazutas nėra labiau kenksmingas gamtai ir ar šiuo atveju neturėjo kažkas irgi išvažiuoti į Šiaulius? Taip, mazutas yra, aš sakyčiau, kenksmingesnis negu kažkokios tai žuvų atlikos. Šituo atveju vyksta tyrimas ir anu atveju vyksta tyrimas ir tyrimą vykdo atitinkami pareigūnai, policija, kitos tarnybos. Tai kad aš kažkokių vertinimų aš negaliu sakyti ne už save ir vyksta tyrimas, aš neturiu kažkokių tai komentarų šituo atveju. O tai, sakykime, specialiųjų tyrimų tarnybos įsikišimas? Kur įsikišimas? Aš turiu mintyje praeitos savaitės įvykius, kada irgi labai taip kalbama paprastai yra, ar ne, buvo teršiama gamta. Sakau, šitą atveju, sakau, vyksta ikiteisminis tyrimas, aš negaliu komentuoti apie šitą įvykį nieko. O kalbant apie atsakymus iš aplinkosaugos, kurie turėjo būti 10 dienų laikotarpį, ar ne, ir galų galia ir ta pati visuomenė nori sužinoti, kiek to žalos buvo padaryta, kokios to žalos, aš kalbu apie uždarą akcinę bendrovę Norvelitos vežtas atliekas. Tai vėlgi, sakau, yra tyrimai paimti, skaičiuojama ir žala, ir kiekiai, ir visa medžiaga renkama. Ir vyksta dėl to įvykio ikiteisminis tyrimas, tai kai bus išvados, tai bus ir visuomeniai žinia. O nebaigus tyrimo, aš kažkokio komentaro negaliu ir aš neturiu teisės dalinti. Bet, sakykime, raštus, kuriuos aš mačiau, buvo kalbama apie laikotarpį iki 10 dienų. Mes paskaičiavom, kad iš tikrųjų tos 10 dienų jau lyg ir praėjusios darbo dienų. Ja, tai tas jūs kažkur paskaitėt, kad tyrimai, kol gauni tyrimų išvados trunka, kol vat, laboratoriniai tyrimai atliekami tiek dienų, tai va čia tokį vat, laiką jūs kažkur vat, paskaitėt, bet tai jokių būdų ne tyrimo pabaigos data 10 dienų. Mhm. Tai sakau, apie šitą aną įvykį aš jums nieko negaliu teikti, nes vyksta iki teisminis tyrimas ir ką aš galiu pasakyti. Aš nei informacijos negaliu atskleisti kažkokios, nei aš ten kažką galiu komentuoti. Bet tai dabar žiūrėkit, tiesiog jau dėliojant faktus, tai ar galima sakyti, kad mūsų aplinkos apsaugos darbuotojai netinkamai atlieka savo darbą. Praeitos savaitės įvykiai rodo, kad keletą mėnesių ar ne buvo fiksuojami faktai, kad yra pilamos nuotekos, tai tarsi būtų piktybiškai leidžiama teršti gamtą. Šiai dienai mes savaitgalį važiuojam, matom išsiliejusi mazutą, kuris taip pat ketvirtadienį, penktadienį, šeštadienį, sekmadienį 4 dienos gamtoje. Tai aš manau, kad piktybiškai įmonės teršia gamtą ir už tokią veiklą yra numatyta atsakomybė. Tai, o aplinkosaugininkų veikla, tai čia kiekvienas vertina pagal savo. Bet tai fiksuota yra dokumentuose keli mėnesiai, tai kodėl, sakykime, iš karto neužfiksavus patį pirmą vežimą, kur tada dirba, kaip dirba aplinkosaugininkai, toks natūralus klausimas, sutikite?
Sakau, tai yra iki teisminio tyrimo medžiaga ir šitokiais duomenim jūs čia disponuoti ir reportažą daryti, aš manau, jums yra nekorektiška. Korektiška? Ačiū. Ačiū jums. Raseinių rajono kultūros centre prasideda renovacijos darbai. Pradėtas po truputėlį tvarkyti kultūros centras mūsų rajono. Iš kur yra skirti pinigėliai, kiek tų pinigėlių ir kas bus padaryti? Šiem metam skirta yra iš būtent valstybės investicijų programos 200 tūkstančių litų lėšos. Už jas tvarkoma kol kas tik tai fasadas nuo Maironio gatvės ir keičiami langai, kadangi paties projekto vertė yra šiek tiek didesnė. Tai yra apie 11 milijonų litų. Tai labai dideli numatyti darbai yra viduje, taip pat išorės būtent mūsų fasadas šiek tiek persistato keičiasi, atsiranda naujos patalpos. Ir tiesiog turint nedidelės pinigų sumas pakankamai sudėtinga, tai kol kas radom tokį sprendimą, kad pradedame nuo tų darbų, kuriuos galime gyvendinti neįsivėlę į didesnius darbus, į didesnius griovimus. O kalbant apie valstybės lėšas, visgi ar galima tikėtis, kad na, ateinančiais metais jau biudžete bus numatyta didesnė suma, negu dabar yra skirta? Dėja, naujienos tokios, kad kitiem metam mes mūsų kultūros centrui taip pat turim 200 tūkstančių litų paskirtus ir planuosimės kažkokius vėlgi darbus taip, nes valstybė irgi išgyvena krizę ir būtent skiriami didesni pinigai tiem objektam, kurie jau eina į pabaigą, jų užbaigimui. Būtent vat, iš tos pačios programos yra finansuojamas mūsų krašto istorijos muziejus, ten yra metamos didesnės lėšos, kad užbaigti būtent darbus, o kultūros centrui kol kas turim tik tai tokias. O perspektyvoje, sakykime, na kelių metų bėgė, kada jau yra numatyti tie rimtieji, didieji darbai ir na 5-10 metų laikotarpį maždaug preliminariai, kaip jūs spėjate? Mes labai norėtumėm, kad būtų netgi ne 5-10, o kokių 2-3 metų laikotarpį, kadangi yra pavyzdžių, kur sakykime, pradėjus darbus tokiais mažais gabaliukais, jeigu mes išskaidėsim į 10-15 metų, tai tiesiog vieną galą pradėjus remontuoti, antras jau bus subirėjęs, kol pasieksim. Čia būtų kas be ko labai naudinga, jeigu pasisektų savivaldybei gauti, sakykime, lėšas bent po kokius 4 milijonus per metus, kad būtų galima pasamdyti vieną rangovą būtent visiems darbam, nes kai tokios mažos lėšos, mažai kuris rangovas įsipareigos ilgam laiko tarpui, kad ateiti ir rizikuoti tiek brangstančią darbo jėgą, tiek brangstančiam medžiagom. O perspektyvoje, pabaigus darbus, kaip turėtų atrodyti mūsų kultūrose? Mes tikimės, kad nuostabiai, kad patiks visiems. Jis turėtų persistatyti, būti jau šio laikinis, apšildintas su naujom patalpom, su pateikimu į salę su garažais, apšildytas su priešgaisrinė sistema, su kompiuteriniu tinklu, su nauja aparatūra, įranga visa, kas be ko, kur tikrai būtų malonu apsilankyti ir nebūtų tokios niūros nuotaikos atėjus. Ir su šilta sale? Kas be ko. Tai buvo viskas, ką norėjome šiandieną jums parodyti. Nepamirškite mūsų ir rytoj tuo pačiu metu. Thank you.